Dainavom apie perinėlą. Sažinot, kas yra perinėlas? Jūs žinot. Dugnos vadindavo. Jo, dugnos. O kas yra dugnos, ar žinot? Čiužinys iš pūkų. Taip, svarbiausia žodis iš pūkų, patalai. Va, kažkos jūs žinojate. O dabar mes jau padainuosim dar vieną dainą. Galim sakyti, kad mūsų kraštiečia, nes jūs sukūrė kūnė ksandantio nažinis, kad ras kunigavo Krinčino parapijų, čia visai netoli. Yra čia esančių žmonių iš Krinčino parapijų. Beveik vismas. Padainai, padainuosim, tenai labai gražiai kvietkelis visus išvakuosim. Jūs padėkit mums, žinokit, nes jis ar padėkit. O aš pasikvies biškį mažesnis paukštelis daryti. Gera? Kol dainuosi, o kiti irgi kas norėti ir dainuojant, tai prisijungiant prie darbų. Gerai, eikit, kas dar šios angelas, viena, eikit pas gintaryti, kur paštelio. Kiek tai gražas žažas, rūtelių daržiavo. Yeah.
O gal galit pasakyti, kodėl ten tok dien? Paaiškykit, nežinantiem. O be Wikipedijos savo žodžiai? Skaičiau 20, toliau nebe. Nes tu radat 40 paukštelių? Tai gal matot, gal ne visi pas mum atskrida lietuvių didelą, gal ketvirtiniai lietuvoje, ketvirtiniai. 40 paukštelių dien šiandien, nes tik saka, kad šitų dienų jau 40 paukštelių paskrydė ir pranešė mum pavasarį. Būtų skaičiuot visus 40 tikrai paukštelių. Ir orų burdavo palei šitų dienų, gal žinot? Jeigu gražus ors, tai bus ir pavasarį. A, jeigu jau sniegs nengti, dar reiks laukti 40 dienų. Tai va, pasičiūkim, mums netgi devulis davė atrasų orų švietimų padovanoja. Tai va, labai simboliškai, 40 paukštelių dienų, štai tos paukštės mes gaminam. Rinkai spalvuose. O gilė, žinot, kodėl spalvuose daugiau? Aš labai nuošim ir paukštės. Atgalinė ryšio man reikia. Atspėkit, kodėl šiandien mes inkelėlis marginsim. Kuri, kad ragos ir galvelas su galvos, kodėl pasirinkam va toks simbolis gražiai. Smaugit, inkelėlis. Mes taip ir paukštelį gali šiaip čiulbėti ir gėduoti, bet mes šitą simbolį pasirinkam todėl, kad šiemet Lietuvoje bus jubiliejinė dainų šventė. Ir dainų šventės simbolis yra inkelėlis. Tik gal pajūstu man viso to bendrystį, to Lietuvos vieningumo ir tos inkelėlis margysim. Tai gal mes dabar ir pradėkim margyti. Ar bus norinčių? Ar lauksim, kol pabaigs paukštelis? Jeigu norit, jeigu yra norinčių, tai tik čiumpam ir marginam. Bet jeigu yra paruošti, bet jeigu jūs taip nedrasiai čia žiūrit, aš palydėsiu. Ar bus norinčių pradėti marginti? Mergai, Okay. Man dar slapinį fotografavo nekart, su dar sesi visokiai. Nu, tai reikės visiems atvažiuotą, ką visi supratės. Aš pasimsiu atvožiką. Tos dainos tai lydėja lietuvių visų gyvenimų, tikriausiai niek neprieštarausi. Nu, paš ankstyvą rytą, iki vėlyvą vakarą. Lietuvis visorėje su dainu. Ir aš tai pagalvoju, tok mins vakar šoviai galvo. Kad netgi mes savo nepriklausomybį, mes pasiekėm pardainuojančių revoliucijų. Įsivaizduojat, kuo galim dainos jėgį ir kuk mūsų tautų ir kiek daug valios ir stiprybės, kad savo nepriklausomybį galėjo pasiekti su dainuojančių revoliucijų. Bet labai įdomu, ar yra pasaulyje kitų, nors tukšai, kad yra nepriklausomybį pasiekė be kraujo su dainu. O dar norėčiau paklausti, iš jūsų kas nors esą dalyvavę dainų šventėj, va, kaip dalyvis ne kur žiūrtais koncertais, mėlės, bet gal teka kam nors dainuoti ir šokti? Šoku.
O, tai jūs puikiai žinot to jausmo vienybė. Dabar bus ketvirta. Kaip šon, netgi norėčiau paploti. Tai va. Mes važiuosim į penktų, bet mes važiuojam į folklorą dienų, tai ten kažkaip vis tokiom grupelėm su savo programėlėm, bet kur yra tos bendr masė, kur vis dainuoja arba šok, tai yra nepakartojams jausmas. Ir aš dabar siūlyčiau, tu dainu šventės dvasio ir tu vienybės jausmų padaryčiau, na ir rubunys. Tai va mes padainuosim dainas, kurios vis mokat ir jūs būtinai dainuokit kartą. Labai paprastai. Dainuot norėt. Pagidavimo koncertą. Išpildysim viską.
Tik neprašykit naujos Eurovizijos dainos, kas dar neišmoka. Žinot, pasakys, jums sužinojo labai neseniai tokį dalykų šiame. Patiukoju tiesiog nugarumas. Kad pirmutinį lietuvių liaudės ratelį, kuri pašoka Sankt Peterburgan lietuviai kažkokiam uždaram vakarėlėje, tai buvo aguonėlė. Klausė Grybinčių aguonėlė. Tai va dabar prašyčiau visą stoti ratelį ir mes kaip tie senovės lietuvių pašoksim aguonėlę. Žodžius moka kvesti, kas tekšti, kad dainuot nebe išsisukinėti. Klausėlė, kas čia žmonėlė, pas patilka kalbėlė. Thank you.
gėlės auga. Auga šitaip va ir va, kaip auga šitaip va ir va. Taip, kas žmonėlės auga. Taip, kas žmonėlės auga. Rosas ir mišių žmonėlės pas tą pilką karvelį. Jau būt rankų mišks, aš žinosiu. Pasakykit. Na, geltona, žalia, raudona. Geltona spalva, tai saulė. Ne, geltona tai saulė. Žalia tai laukų spalva. O raudona tai mūsų kraujas. O visas tai Lietuva. Tai Lietuva. O taip, tai šiandien. Aš eilėraštį ir norėjau iš jūsų. Kas nori prisėsti, gali tai tenai, o dabar klastingų klausimą užduosiu. Kiek Lietuvoje buvo prezidentų? Žiūrint, kaip skaičiuosiu. Iš eilios. Nu pirma, iki šiolaikinės. Nu kur pats prezidentas. Ne, reikia karalius Mindaugo laikų. Ne, prezidentai čia buvo. Ne, karalius. Kiek iš viso buvo? 7. Jei kokios politikai. Antras buvo Kazys Grinius,
Tada grįžo Antanas Smetona ir paskui buvo jau po 90-ųjų metų, tai Algirdas Brazauskas, Valdas Adamkus, Rolandas Paksas, Artūras Paulauskas buvo, Adamkus dar viena, tai 10. Grybauskaitė ir Gitanas Nausėda dabar, tai 10. O kas jauniausias buvo rezidentas? Ne. Jeigu skaitant nuo du laikus, tai vyksti. Metais įvyko pirmas gyventojų surašymas po nepriklausomybės atkūrimą. O gal žinot, kiek tada gyventojų buvo Lietuvoje? 3 milijonai dar buvo, bet buvo, o tiksliau, jeigu tiek... 3 milijonai 480 tūkstančių. Dabar krepšinė mylėtojam. Kuri Lietuvos krepšinio komanda 1999 metais triumfavo Eurolygoje. Ale, kaip tai pažiūrėjai? Čia būtų gėda neatsakyti. Taip, o dabar 1998 metais prezidento rinkimuose Valdas Adamkus laimėjo vos 14 tūkstančių balsų persvarą. Kas buvo jo oponentas? Paulauskas. Kas toks? Paulauskas. Taip, Paulauskas, Artūras Paulauskas. Jis čia mėrė. O pats sudengramas Aha, va, tu, pavyzdžiui, 1996 metais įvyko pirmoji šios loterijai pirmoji. No, ir kas, kaip galvojat, kuri ta loterija buvo pirmoji Lietuvoje? Teleloto. Nu, labai tiksiu, teleloto. Tu tikriausia egzaminą reikia, kad viskas pasakoj. O gal žinot, kas 1994 pirmasis atstovavo Lietuvą Eurovizijoje? Vyšniaus. Jaunuolė. O gal kokio dainą dainavo? Apie mylimo kažkas. Ne, du žodžiai. Nebeatsimu. Laišks mylimai, ar kepti? Gal ir žinot? Ne. Gal ečiu padarinu. Aš atsimenu. Nu va, jaunuolį visko žinot. O kas 1993 metais pirmasis lietuvis koks pasiekė Everesto viršūnę? Vitkaus Vlads. Šaunuolį. Ta nebuvo rimta. O kada tiksliai 1992 metais įvyko referendums dėl Lietuvos konstitucijos? Kokia diena? Kokia diena? 23. Ne, viskit toliau. 25 iš tikrųjų, nes tai yra konstitucijos diena. Dėl konstitucijos. Tai va. O kuri valstybė po 91 metų sausio 13-osios įvykių pirmoji priklausė? Islandija, dabar išneka ir Moldova. Irgi ten vienas valstybė nebuvo. Valstybė nebuvo. O kiek signatarų pasirašė 1990 metų kovo 11-osios akto? Šeš buvo susilaikę, o kiek atsimenu. Kiek jūs klausimus, kiek buvo jau? Ką žinot, pavardėm, kas susilaikė? Kiek buvo ruskė armijos? Ne. Tai iš tikrųjų pasirašė... Kiek? 124. Vienas buvo kažkaip netičiau negalėjo kažkur ten veikė. Nu, šaunuolė labai viską, žinot, iš tikrųjų. Tai kadomi vienas žangirą mūšės. 140. Šaunės, galvoja, kad su senesnės laikas pagaus. O kas yra laisvė? Kubralė. Gerai, paskutinis. Nekit, ko nori, daryt, ko nori. O vien žodžkį papribūdėt, kas yra laisvė? Laisvė yra laisvė. Viskas.
bet iš tikrųjų Latvija yra geris. Gerai daryti, būti laisvam ir daryti, ką nori. Ne, iš tikrųjų ne ką nori, bet sakykime visiems. Turim brangintą laisvę, kad ji būtų geris. Bet ingės tapdės kitą laisvę. O gal žinot, tokiais metais pirmą kartą rašytinio šaltinės buvo paminėtas Lietuvos vardas? Stanževantas. O iš kur tą vardą kilmė atsirado Lietuvos? Nuo Lietavo supelė. O jie, gal jūs istorijos magistrą baigėsit? Bet neteka, bet. Šaunuoliai, viskas labai gerai. Nu va, dėgės ir padėkite šaunu, gal tą progų, kad dainau. Va, dainuokime. Sunkės pirmiausia, kad aš kokį čia. Taip, taip žinos gal. Thank you.
Tai norėjom tokį priziuką įteikti, tam žino mūsų istorijos. Labai daug žinoja, bet va. Reikėjo dar ką susirašyti. Kokia draugonys, nors kažkas kažko žino. Labai daug, labai daug. Labai. Oi, ko. Taip, aš pasidžiaugiu, kad mes pasiekėm nepriklausomybę su dainuojančiu revoliucijai, bet aišku, iki tą atvejsą praėjo daug laiką kitos nepriklausomybės ir partizanų kovos ir išėjai daug dirba tą lenkintį. Gal padainuosimės dabar tokio ramesnio daino, partizanų vaizdų daino. Labai ten, yra taip pavakarėlė, kad išėjo. Tas pralikas mūsų. Merginos, aš taip sunkiai nešiu, tu su liūgojus neatsisėsi. Pavasarė, o vernu žėlį, ko užgesai. Ar nusibodos devynę gimdžiai, ar numėgelio paužmėgai, ar nusibodos devynę gimdžiai, ar numėgelio paužmėgai, kurį amžatvė. Ar galėt pasidalinti? Laukai. Kas jum lieto? Motina. Motina. Čia labai. Laukai, javai. Saulė. Saulė. Žalumo.
galva. Ir skrėdam su lėktuvu matę, kur žiūrėjai mūsų lėtų. O jau lėtų. Lietuvių kalba, kas jums lietuvių atsitūti? Žmonės, kalbų, gimtynė. Tas pats vienai krūvoj. Tikrai mes tiek daug gražių žodžių. Pasakėm, savo lietuvių. Dabar mes jums pakalbėsim, kiek
Labas rytas jums vakarienė jums. Ir ten mergaitės eina į tų pusę, atėjai į tų pusę, kur su visais pasisveikinti. Jūs turite labai gerą laiką. Aš jums duosiu arbatos. Ne, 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 ne,
Thank you.